Nu ir čia turime Fiat Panda. Modeliukas rimtas. Šiaip nežinau, gatvėje net neatsimenu, kad tokį būčiau matęs. Ir iš kokių kirminėlių priklyvata, nežinau kodėl. Bet žodžiu, šiaip tai nesupuvus. Yra defektas, kad su varikliu ten užsiveda, nedirba, gesta, kažkas tokio panašiai. Bet kadangi čia variklis paprastas, dar paprastesnis negu puntukų, bet iš esmės tas pats praktiškai variklis. Tai manau, kad problemų nebus, tuo labiau, kad yra mintis, kad iš puntuko sukraut svapą į šitą, tai ten nežinau, net gal variklio viso nereiks keisti. Tiesmė, kad, žodžiu, dėžutė 700,5 gal kilogramų sveria ir kaip jinai turėtų neštis su 9,1 kW, tai jo, žodžiu, čia jūs to yra pirkinys, jam labai tinka tokios mažos mašinytės. Ne, bet tas visas dizainas, nu, tokia pirkolas mašina yra. Aišku, ten jeigu reiktų kasdien važinėti visur su jie, tai biškį užknestų, bet tokia kaip antrinė mašina. Neranda bėgių. Suradom, kad Pando šitas vat, dėgimo pankstinimo reikalas. Akumenės yra keuras. Ir jį pakeitėm. Žodžiu, be problemų kažkaip tai suradom detalę. Naują pakeitėm ir dabar kuris viskas normaliai. Tik tai, nu, taip nestebuklingai vis tiek dirba. Skaičiausia dar, kad gazo normaliai neprieima duodis taigi gazo. Tai kaip ir panašu, kad liesa būtų, nes šauna į siurbimą. Šiaip ten kokiam technikiniai pravarytai, manau, pilnai užtektų, taip kaip dabar yra jau. O paskui vis tiek eis svapas iš puntuko. Radom, kad tas sirbliukas originalus, kuro biškį nedaduoda kuro normaliai. Tai pakeitėm sirbliuką, čia ir šlangą už tai, kad labai taip įtartinai buvo hamutas uždėtas, per didelis toks nesandariai atrodė. Ir tiesiog dabar sumestas naujas sirbliukas pritaikytas. Nes pirmai tai žodžiu, dirba variklis ir laisvų apsukų vos čiurlena, ta prasme kuras po biškį. Nu kaip ir grįžta, kaip ir ok, reguliuoja, bet... Nu tikrai turėtų ten varyti normaliai čiurkšlę. Nes nu šiaip viskas kaip ir gerai, bet grinai per liesas mišinys jam yra ir neprieima gazo, staigiai gazuojant ir šiaip jau, jeigu purkštėlam kokio papildomai dar degančio reikalo, tai tada jisai iš karto prieima gazą žymiai geriau. Tai nu, esmė, kad žiūrėjom dar degimą, pastatym kaip reikia viską, tai su degimu viskas gerai. Ir diržą žiūrėjom, stovi degimas gerai. Ten už tų tarpeliai dar radom, kad yra tragiški, ten kokie 2 mm tarp velenėlio ir kompensatoriaus, tiksliau ne kompensatoriaus, o su šaibom ten reguliuojasi. Bet paliksim, žodžiu, tegu kalą, nes vis tiek tą variklį mesim lau greičiausiai. O, kurim, koks krėslas. Kabino, man atrodo. Gerai. Reiškia, stumsim. Man atrodo šitas. Paskutinis puntuko burnautas bus gal. Atspėjau. Pasiruošęs? Kągi vyksta puntuko svapas. Tai čia iš esmės labai panašus variklis, kaip ir puntuko. Tik tai, kad, nu, žodžiu, dėžiai skiriasi biški. Ir dar ten suskriejiku, o čia jau surytėm. Ir, žodžiu, esmė, kad šitas reikalas patikrintas, laiko normaliai 9,2 kW buvo įsukti čia iš 1,1 ar 1,2 variklių, žodžiu.
Tai va, tai dabar bandysim sugrūšti tą visą puntukų su dėžė reikalą. Ten viena pagalvė tinka, kita netinka, trečia gal tinka, gal netinka. Esmė, kad bandysim suburt. Tiksliau, čia justelis pagrindė burė. Ir labai smagi mašinėlė turėtų gautis. Aišku, čia turbina netilpsto vietų, nes vietos žymiai mažiau. Nes pandutė yra žymiai mažesnė negu puntukos ir sveria nei gal dvigubai mažiau. Žodžiu, turėtų būti čia lėktuvas, ne mašina. Darom kompakčiai termomovą, delete, išimsim žodžio termomovą, nu jau išimim viską kaip ir padarėm. Tai kai nėra termomovos ir difuzeriaus nereikia. Ir esmė, kad vietoj to yra elektrinis ventiliatorius, kuris originaliai čia yra, kadangi čia su kondiškė, tai man atrodo su kondiškė yra, be kondiškės nėra. Tai esmė, kad čia nu, vis dar paliktas kondiškės radiatorius, tai čia laiko klausimas, ar čia jį paliks, ar išims vėliau, bet esmė, kad dabar yra. Ir kadangi išėmėm žodžių termomovą, o šitas ventiliatorius originaliai yra padarytas, kad nuo temperatūrinio daviklių veiktų. Ir dvi padėtys dar yra, lieta ir jeigu neužtenka, tada antra dar greitai įsijungia. Žodžiu, viskas čiki, tik tais vienas dalykas, ką reikėjo pamodinti, kad efektyviai viskas veiktų. Tai padaryt, kad sandaru būtų variklio aušinimo radiatorius su kondiškės radiatorium ir kondiškės radiatorius su šitu ventiliatorium visu šraudu. Tai viskas čia dabar sandaru yra, sumetim čia tiesiog tokio daikto, parolono ir viskas užsisandarino. Tik tai, kad čia originali ta fiškė buvo užpaus, neišėjo iškrapštyti normaliai, tai žodžiu, nu esmėtame, kad net normaliai net neįsardė, neatsijungė ir įtrūkęs dar tas korpusas buvo, čia dabar jau viena dalis iš viso nulūžus, tai aš tiesiog nukirpau laidus, sudėsim kitas fiškės. Kažkokias tai reiks nusipirkti, kad sandarius būtų, šį čia irgi nukirpsim ir bus šitas reikalas visas baigtas tada. Buferiukas atgal ir baigtas modas. Šiaip labai toks neblogas, jisai įraštas modukas, nes elektrinis jisai, nu, to prasme, naudoja, aušina tada, kada reikia ir kitas dalykas nenaudoja variklio galios be reikalų, nes, nu, kad ir kaip įdomiai skambėtų, bet termomova nemažai suryja to galingumo variklio. Ypač kai jinai dirba, nu, to prasme, stipriai aušina. Aišku, jisai turi būti pakankamai galingas, šitas originalus jisai tikrai pakankamai galingas ir jo tikrai turi užtekti. Ypač kai dabar užsandarinu viską ir srautas eis grinai kiaurai radiatorius, o ne kažkur pro šonus, ar ten, nu, dalis pro šonus. Tai dabar viskas bus labai gerai. Tai su to elektriniu ventiliatoriu man nelabai čia patinka už tai, kad jisai arba šitas daviklis originalus yra blogas, arba jisai per aukšto temperatūrą įsijungia ir man tai nepatinka. Be reikalo tą variklį kaitina ten virš 100-105, o dar ventiliatorius nejungia. Tai žodžiu, padarysim mes biški protingiau. Tiesiog tam pačiam metrim šeštam jo senesnio tipo daviklis, nu čia gaila, kad fiškiai skiriasi, reikės ją pakeisti. Bet principas tas pats, tai tiesiog jisai prie žemesnės temperatūros suveikia. Nu ir aš aišku, nesu užtikrintas, kad čia jisai yra geras, nes gali būt, kad įdėjus kitą irgi viskas čia būtų ok ir, nu, neperkaistum. Nu, faktas, kad neperkaistum, nes jisai įsijungia tik tai, kad prie aukštesnių temperatūrų. Bet kam tą variklį kaitin be reikalo, jeigu galima įdėti šitą. Tokį patį A30 aš naudoju. Tai va, ir dabar yra čia visokių tų variantų, per kur ta kompresija dingsta, kur jinai nueina. Ir dabar reikia užmalt kokį balioną, kad matytumėm ar tuo metu, kaip, nu, ta kompresija dingsta, kai tiksliau nebūna jos, jinai kažkur pasideda, ar jinai pasideda į variklį patį į vidų, ar kažkur kitur. Jeigu į variklį, ten, pavyzdžiui, pradegęs stūmoklis ar ten žiedas trūkęs, nežinau, tai tada turėtų balionas pūstis, būtent tuo metu matytis, kad jisai pučiasi stipriau. Balion. Kuris yra? Reikia lempos. Egi ištrauk. Kuris yra? Ten giliai.
Nuvaro į technikinį. Plako tarp dirželių. Dėkis atneškia laukai. Laikau galiuką. Kažkas ne į tą pusę žiūrė. Tai žodžiu, testo metu matėm, kad čia taip labai netolygiai pūtėsi ir prievėsavo, tai kažkas tai tikrai panašu, kad nu, koksai stūmoklis bus pradegęs. Nors iš tikrųjų, jeigu pradegęs, tu dabar kaip ir išeidinėti slėgis greitai, bet labai lėtai kažkaip išeina, taip. Neaišku, kodėl. Nors iš kitos pusės, tai jeigu būtų pradegęs stūmoklis, turėtų žymiai greičiau pripūst tą balionėlį. Viskas aišku, kad nieks neaišku, bet esmė, kad reikia galvutę kelt ir žiūrėt, kodėl jisai yra pakrypęs į dešinę. Nu ką, mes čia aptikom starletą kažkokį sportinį. O taip. Feris prikabintas. Čia žiūriu, rimtesnis aparatas negu mano. O yra išnešimas rankinis iki lubų. Ama dabar kažkaip artimiausių metų vis taip kartas nuo karto, nu ne visos detalės, bet taip kartas nuo karto kai kurios ir net atrodo ne tokių jau lievų firmų. Čia žodžiu, pavyzdžiui, jelsuoklis yra N63 vaiko firmos. Čia, aišku, čia turi būti preciziškai padarytas šitas reikalas, nes čia yra, nu, stovi du voštuvai. Vienas, kur atleidus gazą, kad nepūstų atgal į jelsuoklių sistemą. Tai, taip sakant, čia toks klapanas voštuvas ir kitas voštuvas yra ši čia, kad iš įsilbimo kolektoriaus per didelį vakumą netrauktų iš čia. Reiškia, kad netrauktų iš variklių, variklyje pačiam, kad nedarytų per didelį vakumą. Nes čia eina šitas vamzdukas tiesiai įsilbimo kolektorių apačioj ten. Esmė, kad šitas voštuvėlis sufeilino jisai. Čia įdėjau tiesiog, nu, ką žinau, anksčiau iš tikrųjų buvau dėjęs ir dar irgi kaip ir normaliai buvau. Tas, žodžiu, kas ten, nu jo, vaiko būtent buvo dėjęs. Čia, vat, pasivažinėjo, nežinau, kelis mėnesius ir pradėjau misfairinti. Tai tragedijos nebuvo, nu, to prasme, nėra, nebuvo taip, kad čia visai sufeilino. Bet esmė, kad pradėjau skirtis parametrai. Čia, vat, nu, žodžiu, nusifotkinęs tiesiog, čia dirbant laisvom, tai skiriasi įsilbimo kolektoriui vakumas susidaręs. Tai ir aišku, kai skiriasi, tai ir automatiškai reiškia, kad ir oro variklis gauna ne tiek pat abi pusės. Tai viena pusė taip, kita taip dirba. Ir gyvendo zondai bando koreguoti mišinius ten visus ir, žodžiu, nesąmonės visokios darosi misfairai. Tai tiesiog čia pabandžiau atjungti ir užkišt, kad čia netrauktų įsilbimo kolektorių per tavams dalį nieko. Ir tada viskas susitvarkė. Nu, tokia vat nesąmonė, nes kitoj pusėje originalas yra. O šį čia tas žodžiu buvo. Tai dabar užsakym originalą, pakeisim ir manau viskas bus ok. Nežinau kodėl, bet gerų firmų dalykai pradėjo dabar taip karts nuo karto išlyst brokai tokie. Bet va kai kurios atsiranda vis tokios va detalės, kur niekas jų nemoka padaryti, tik tai originalas. Prasme, yra daug dalykų, belikiek ir davikliai ir panašiai, kur tikrai padaro ten, viskas ten veikia ir 100 metų vos ne. Smei, kad va, ten tas pačias rydekso ryte susidės į starletą puti ten 1.5 baro ir net negalvoja jos ten kažkas darytis ten. O ši čia, nu, va, toks alsoklis, paskui dar yra kažkokia dalis, dabar neatsimenu, kažkokiai mašinai, kur irgi negali dėti neoriginalų, nes, nu, neveikia tiesiog, nesugeba padaryti. Dar viena detalė, kuri yra brokuota, tai žodžiu Metadorija, nu čia firma tikrai nėra kažkokia labai gera, bet esmė, kad nebuvo pasirinkimo jokio kito, nu žodžiu, esmė, kad map sensorių pagamint netrodo, kad yra kažkoks stebuklas. Tai čia yra integruotas ir sensorius, mapo ir temperatūros, šitam 4 kontaktų, žodžiu, N63 variklio įsirbimo kolektorių, kur dedas. Tai esmė, kad su šitų daviklių įdėjus iš karto išmeta klaidą, jeigu tik spustelnam gazų. Turim 2.7 biturbo audelę ir darom čia uždegimo ryčių konversiją iš šitų seno tipo, kur su, nu, taip sakant, be integruoto igniterio, kur atskirai igniteris stovi oro filtro dėžiai. Čia gaunasi iš variklio kompo ateina signalai į igniterį, jisai, nu, pakeičia tiesiog padaro, sustiprina tą, nu, net ne signalą, o krūvį tiesiog siunčia į rytes ir ties atiduoda kibirkštį. Dėsim ryte šitas naujasnės iš TFSI, nu ten tų visų reikalų. Tai čia iš esmės įsideda viskas čiki, fiškės aišku netinka.
ir šiaip netinka veikimo principas. Tai igniterių iš viso nereikia, už tai, kad igniteriai yra integruoti į šitas rites. Nu ir čia, aišku, keitimas jų į šitas yra vien dėl to, kad jos yra žymiai galingesnės, modernesnės ir, žodžiu, kaip ištis stipresnė finale. Tai ką mums reikia padaryti, tiesiog galima paprasčiausiai čia perleisti, kaip ateina signalas, taip kad jisai ir nueitų iki patričių. Bet kadangi reikia keisti ir fiškės, tai nežinau, dar tiksliai kaip čia darysim. Galbūt tiesiog čia vis šitą pašalinsim reikalą, nes jo mums vis tiek nereikia. Čia nebūtinai, kad čia taip perėtų šitoj vietoj. Tiesiog galima čia atsikapstyti iki ten, kur viskas susijungia ir atsives naujus laidus. Aišku, reiks ir maitinimo naujus laidus irgi atves, nes šitos rytis kapoja žymiai daugiau srovės. Tai pačius laidus reiks ir rimtesnius pravesti. Čia dar matau, kad dujos pajungtos, tai aišku, reiks turbūt dujom pajungti tą, kad matytus, nu, dujų kompas, kad matytų sūkius. Nu, šitos rytis minusų kaip valdomos, galima sakyti, o šitos naujos rytis yra pliusų valdomos, tai biškiai gali tekti dujininkui perdaryti tą signalą, kur mato RPM'o. Seksim, kur kuris yra bankas, nes vienam čia vat yra šitose fiškėse, nu, iš kompo ateina ir išeina į rytes. Pirmas, antras, trečias cilindras ir kitoj fiškiai ketvirtas, penktas, šeštas. Tai aš nežinau, kur kuris yra, tiesiog atsiseksim su testeriuku šitoj fiškiai. Pavyzdžiui, visi turim būt kontaktuose ten, ta prasme, tie cilindrai ir šį čia irgi išeit. Čia taip pat ateina iš kompo, kaip matom, nu, tiksliau, tiesiog ateina į igniterį trys kontaktai. Tai yra reikalinga už tai, kad yra trys, nu tai cilindrai, tarkim, pirmas, antras, trečias ir ketvirtas kontaktas yra minusas, kuris užmaitina minusų tiesiog. Ir tą minusą paskui padavinėja pagal tai, kur reikia tas igniteris į tiesiai rytes. Tai mums to minuso čia jau nereikia, mums reikia tik signalinių laidų. Pravotkė kaip ir pabaigta, viskas, žodžiu, ok. Relytis aktyvavimas nuo originalaus pliuso, kur rytes užmaitino originales. Tai eina čia, realitė, čia dar biškiai nesutvarkyta, saugikliai dar reiks įmesti. Ir aktyvuoja realę, kuri paduoda srovę į rytes, šitas naujas. Tai iš esmės atskira tokia kaip ir pravotkiai gaunasi. Senos pravotkiais nieko absoliučiai nenaudojam, išskyrus tą pliusą, kur maitino senas rytes. Ir viskas, žodžiu, dabar sumėtėm viską taip, kad pratestuot. Aišku, reiks apvilkti tą pravotkę, bet dabar viską prasitės, nu, to prasme, pamanysim užvesti. Ir turėtų pagal viską tiesiog užsikurt. Čia yra visi, žodžiu, purkštukai iš kompo, ateina signalai. Eina per fiškutę šitą, kur užmetėm, ir tada tiesiai į rytes. Na, žiūrim, kas bus. Ledokšnis! Gerai. Sutvarkom pravotkę dabar, viską surinksim ir ledas. Kas čia per Frankensteinas prilipo? Žodžiu, ką sužinojom, tai kad matysi belekai plėvis. Belekai plėvis.